Pasiemėm ant dviejų žmonių vieną maišiuką, tai mums ten dar galiukas. Čia jums kalbėjau. Tai kaip daryt? Nu, gali timti porą maišiuką. Taigi per daug sakė porą maišiuką. O čia kaip ten? O kaip tu sakėjai siūlyk? Šiuo asmenu reikia pasidaryti. Vis po vieną, ar kiekvienam po vieną? Ne. Pamai, visą jūsų kompaniją dalės. Vieną. Naudojam, einam naują. Sunaudojat, jeigu toliau žaidžiate, mat antrą. Tai tik ir daro. Dešinė kim žiūrė per šitą mažą langelį. Pabandyk. Aš nematysiu nieko. Viskas matosi. Tu tik nesilenk. Tu va taip guliesi, tai tu nematai. Barzda. Va, matai per akį? Matau. Kur žiūrė? Kur dabar? Raudonas taškas. Matai raudonas taškas? Raudonas nematau. Nėra. Yra. Tu va su šešta akim žiūrėk per raudonas taškas yra. Nėra. Kaip tai nėra? Yra. Matau. A, va, dabar matau. Va, matai? Dabar žiūrėk, matai gyvių laikai ginklą. Dabar trumpą serį paspaus. Kur taškus nuvesk tiesiai į bankutę. Žemiau. Va. Na, dar. Dar žiūrėk. Va. Turbūt reikia šaudyti. Dabar ką reikia padaryti ginklui? Pašaudžius. Ne. Ką reikia padaryti pašaudžius? Nežinau, nesakyti. Pasuk. A, šitą. Į priekį. Ir tai daug ilgai. Nuleidu taip ginklą ir suki. Trekš, pasuki. Va ir dabar jis prošas jau mūšį. O čia saugiklis. Čia tai išjungi. Čia irgi išjungia. Čia dabar ant saugiklis. Žiūrėk. Prieš mūšį va čia įjungsi. Įjungsi ir raudoną tašką, čia išjungsi ir raudoną tašką. Dabar išjungi. Tai galėsi atokį metą. O šitas pastoja taip turi būti. Tačiau mano pijams. Tai nenori. Tu grįs. Gerai, mes tada važiuojam su pradės. Bet tai galiu aš iš karto. Milijoną kartų, gročiai čia nesužinino. Nepasiduoda jie. Staro nepaimt. Alas, mergai. Bet ir žinai baigt. Jūratė irgi. Tikrai. Minas nesuveikė. Koks jie tušiai šovdė.
E, dabar taip, Danai, polimo režimu. Polimo režimu, priežinu. Bet už medžius lėptis. Jau ką tai geriausiai tyrų. Я буду отвечать вниз. Яркость вперед.